čia ta vieta, kur man būti. O ar patikėti gali tuo, ką matai šią sekundę? Žinau, tu tikrai supranti, kad čia ta vieta, kur man būti. Dar neskubėj, mes tau vizė gintelį, kad tu sakė, kad sušėlisės, persimotinai. Mes čia iš tos stovasis vizė, vidoks aš savo maik spalkuoju, tai tada iš trijų vėjimą suvesgi. Pirma, primierką padaryk, kad taip sam, mes kaip, bet turėtum taip, žinai. Svaka maik švarios moterį. Milijonai dienų. Mes būsim kartu.